Trumpas tada komentaras apie rungtynę. Labas vakaras, na nekokios rungtynės, išskyrus pirmą kėlinį, tai mes labai prastai atrodėm. Komanda atrodo neparuošta, nepasiruošus, labai daug individualių veiksmų, nevaldymo žaidimo ir prastos rungtynės. Galim sakyti, kad dabar tokia dobelė krytot vieną pergalę ir šešių paskutinių rungtynių. Taip, pagal rungtynės tai, bet čia ne pergalių pralaimėjimų pagrindinė esmė, bet pačio žaidimo. Pats žaidimas jisai yra ne tik, kad kaip tu turi antrą sezono pusę gerint žaidimą, mes labai suprastėjom. O kodėl gal apmastėj priežastis, kodėl taip yra? Mūsų darbas yra išsiaiškinti, aš manau, kad kažkiek tai mes žinom dabar tas priežastis, bet aš čia rūbinės reikalų neviešinsiu. Heiniai, ko tikėsi iš to naujoko ir kodėl būtent jį pasirinko? Tikimės agresyvumo. Iš tikrųjų, netgi, jeigu kalbant visas, taip nuimant tą negatyvą, tai mum patiko, ką mes matėm, agresyvumo pas jį yra, mum to trūksta. Nejaučia dar, aišku, komandos partnerių, nežino dar tų sistemų derinių tiek polime, tiek gynyboj. Bet mūsų pasirinkimas buvo dėl dviejų priežasčių. Pirmiausia, tai, kad tokio tipo žaidėjo mes ieškom, kuris būtų galintis pataikyti iš toli, bet labiau svarbiau mums buvo, kuris galėtų šiek tiek sužaisti ar tai vienas prieš vieną, ar tą pick and rollą įlysti vidų. Nes mes šiai sekundėjai turim tokių problemų, kad tie sprendimai mūsų, to agresyvumo trūkumas nepriveda prie įjungimo kitų žaidėjų. Tai viena priežastis, antra buvo tai, kad jisai ką tik žaidė čempionatą, yra varžybiniai rungtynių formoj, tai yra žaidėjas kaip sakoma, ne tas, kuris nežaidė visą sezoną ir tu nežinai, kokios formos gausi žaidėti. Tai čia, manau, labai pavojingas tas faktorius, jeigu imi žaidėja nežaidusi, o tai tiek. O nepaslaptis, kaip jį paėmėt, jis žaidė Pulfarma komandai. Lenkijai turėjo sutartį ir staiga jūs jį paėmė. Kaip žinot, tam klubui nesusiklostė sezonas, jiem jau paskutintos dvi rungtynės nieko nelėmė. Tai taupumo sumetimais mes jau tą žinojom, kad jie ruošėsi paleisti legionierius, tai taip, ten jokių išpirkų ar ten kažko tai nebuvo. Gerai, ačiū. Trumpas komentaras apie rungtynį. Apie ką? Komentaras. Apie orą. Apie orą. Šulėje. Šiandien lyjo tritaškiais iš mūsų pusės, tikrai ir debesis buvo ant pasaulio gal jie. Nu, ta prasme, mes šiandien galėjom pralaimėti. Taip, kaip mes ruošiamėms, šitom rungtynėm mes šiandien tikrai, ir kalbėjau vyram, sakau, aš tikrai prisimsiu atsakomybę, jeigu pralaimėsim, nes mes nebuvom. Galvą suruošėm, viskas gerai. Su galva, su strategija mes ten pasiruošėm. Bet tas fiziškumas, tas darbas, nu, ten keturi traumuoti, dar ir Bryantas eigoje savaitės, čia Pukaitis dar į kelį, tai ten likom jokingai penkiese, dar trys prieš tris išvažiavę. Tai tikrai atvažiavom be ritmo, be žaidimo, kaip sakant, be treniruočių. Tai, bet smagu, kad tie pasidėliojimai, matosi, kad vyrai turi galvas, geras galvas, įsiklauso, girdi ir tie, sakykime, vien tas šaškių pastumdymas ar šachmatų jo užteko. Nu, tai dabar mane pradėjo čia traukti per dantį, treneris sako, viskas, trys dienos laisvos ir čia jau kažkas į Mallorcą ruošiasi greit sulakstyti dar kažkur. Tai, nu, čia juokas, juokais, aišku. Tai va, tai tik norėjau pasakyti, kad dėkingas vyrams už jų koncentraciją, už darbą, už galvas, kad nepametėm ir pasidėliojom visai įdomiai tas rungtynės. Tikėjasi didesnio pasipriešinimo varžovų? Aš negaliu sakyti, kad jie nesipriešino. Buvo labai ganėtinai fizinis, kontaktinis žaidimas. Gal ir teisėjai šiek tiek leido tų tokių, gal tą tokį, man teisėjai nieko prieš, aš prieš jį, tas toks eurolyginis lygis. Šiandien vis tiek ir teisėjas buvo vyr iš Eurolygos, tai to kontakto buvo gal kartais ten kai kurie berniokai, tai jau ten kai kuris berniokas ten iš jų taip, nu, jau taip arti, sakyčiau, negerų dalykų pradėjo žaisti. Taip lyginčiau su skučiu, tai skučias pas mus pukutis dabar yra. Taip, kaip šamygo, ne, lyginti. Ne, neminėsiu, nenoriu sakyti, bet kaip sakau, skučias pas mus yra dabar išauklėtas, labai geras vaikas ir jam ten labai geras vyras.
Ir jam aš neturiu priekaištų jau nei treniruotėse, jis nieko ten pečių nieko neiškerta, kaip anksčiau buvo praeitais metais, nei ten tų kojų kiša, viskas. Jis išsiauklės, jis supranta, kad jis gali į sekantį lygį perėti tik tai tada, kai žais nu, vyrišką normalų krepšinį, bet tų visų jopkių visokių ten nesąmonių. Tai va, tai... O dabar, kaip suprantu, dar Gecevičius, Vaitkus, jie po traumų dar nėra geriausios sportinės formos. Gecevičių taupiau, jis šiek tiek taip, nu, jis žinojo prieš rungtynės, kad jį reikės trumpais intervalais 3-4 minutės out, 3-4 minutės out, nes nu, jam reikia grįžti po hilo, nes vieną kartą perspaudžiau per KMT ir gavosi negeras dalykas, vėl mėnesį be jo žaidėm. Tai, bet jisai karys, kovotojas, trenerė, aš noriu žaisti, nu, klausyk, sakau, nu, ir aš noriu tave matyti aikštelį, jis gerai sprendžia situacijas, jie ten keitė kai kurių keletą dalykų, aš ten... Labai geras su tokiu žaidėju dirbti, žaisti, nes jis labai greit sureaguoja į pasikeičiančias situacijas. Tai, bet nu, man reikėjo saugoti jo sveikatą, svarbiausias dalykas. Mums svarbiausia nueiti play-offuose yra į gerą formą, į gerą ritmą ir be traumų. Dabar tai yra, mes tikrai turim teisę ir šiandien pralaimėti, turėjom teisę, galbūt ir ateityje turim teisę pralaimėti, aišku, kausimėms iš jūsų jėgų su visais, bet... Bet mes nesam, kaip sakau, nesam Žalgiris, kuris kažką privalo. Mhm. Tai, bet šiaip smagiai šiandien žaidėm. Šiaip smagu žaidimas, geras ritmas. Bryantas labai gerai sužaidė, įžaidėjo, sakykime, vaidmenyje su geru ritmu, su kaip karšta širdim, šalta galva. Visas rungtynėse jam kaliau, sakau, nepames galvos. Buvo puikus, kaip žaidėjas, tokio, kokį aš įsivaizdavau. Bet jis taip ir turėtų žaisti, tai, nu, vat, pusantrų metų reikėjo. Nemažai. Kada Kariniauskas jau žada grįžti? Nežinau, dėl Karinės... Nežinau, iš tikrųjų. Labai norėtųsi jau su Panevėžiu jį matyti, nes tai tikrai labai svarbus mūsų žmogus. Ką čia kalbėti, tai, kaip sakau, 17 taškų, 7 asistai, tai 30 taškų žmogus yra. Tai, kai jo neturi, nu, bet aš dabar neturiu priekaištų mūsų hebrytei, kur... Gintautas Matulis, Marius Runkauskas, kurie galbūt anksčiau šiek tiek mažiau rotacijoje buvo mažesnis minutės, turėjo, jie puikiai išnaudojo savo galimybės. Tai aš tikrai sakau, vyram labai dėkingas ir už tą parodytą, na, vyrišką kovą šią. Šiandien suspurdėjo, kiek čia Pukaitis, bet jau ilgą laiką labai nerezultatyviai žaidė ir fizinėje forma, ir jau amžius daro savo. Ne, tai barzda per didelė buvo ir lenkė, o tą galvą ir jam sunku buvo. Ne, nu, aš žinau, kad čia pagali ir ko jis negali. Ir taip, buvo geras darbas dėl jo fiziškumo. Biškį štangos uždėjom, sutvirtėjo ir natūralu, kad jam lengviau ir dėl to, bet antra, tai, nu, kažkaip tai, nu, išėjo iš tos dobytės tokios psichologinės, nes buvo jam ten sunku gal priimti tą KMT, sakykime, ten, kur jisai nesubaudavo, to Gagičiaus, kur buvom susitarę, nu, tikrai jo nekaltinu, buvo kaip buvo, bet jis tiesiog psichologiškai, jis labai geras vyras, atviras ir kai jis kažko nepadaro, jis labai viską ima giliai širdį ir netgi draugų, kaip sakau, klaidas, jis priema savo dažniausiai ant savęs ugnį, tai tikro lyderio savybės yra. Buvęs jūsų žaidėjas Jūcikas kelias į Kėdainius. A, jau Kėdainius dabar, Šiaulius girdėjau. Tai... Nesigalit, kad neišlaukėt, paėmėt Čepukaitį. Nu, šiuo metu gailėtis kažkaip tai turim ir titulą, turim ir neblogą padėtį turnyriniai lenteliai, tai kažkaip tai gailėtis šito momento, bet be jokios abejonės. Julius buvo mūsų didžiulė komandos dalis, buvo vienas iš lyderių, ten kiek atsimenu, 13 taškų, 15 F, vėlgi praras tokį žmogų, buvo vidury sezono nu, toks šokas. Tikrai, lengvas šokas, bet susitvarkim. Mindaugą teko atgaivinti, kažkaip tai gavosi. Nors jis jau iki jo išėjimo, jau rodė tuos pavasario ženklus. Ir čia atėjo puikiai, įsilėjo ir aš net nebejoju, kad jis ir toliau rodys tą savo brandų gerą žaidimą. Nu ką, ačiū. Nu ką, prašom.